vienas sunkiausių pasiruošimų ir vienas sunkiausių rungtynių. Taip, todėl kad neturėjom pagrindinių mūsų dviejų žaidėjų ir, sakykim, tas toks pasiruošimas tikrai nebuvo pilnavertis ir tas atsispindėjo mūsų žaidime. Kuriam laikui iškrito išrikiuotės Žermeinas Lavas? Dar galutinai nėra aišku, nes diagnozė dar tikslinama yra, bet aš manau, gal dviem savaitėm kokiam tai tikrai. Ekipoje debiutavo vidurio puolėjas Bertašius. Ko patys tikitės, ko kad atneš komandai jo prisijungimas? Na, Antanas iš tikrųjų atėjo iš nacionalinės lygos ir iš tikrųjų kažko kardinaliai mūsų komandoje tikrai nepakeis šiemet, bet mes turim ilgalaikį kontraktą su juo, iš tikrųjų matom daug perspektyvų ir patinka jo darbo, sakykime, atsinešimas treniruotėse iš tikrųjų ir aš patenkintas tą, ką aš mačiau jo debiutinėse rungtynėse. O jeigu šiandien reikėtų rasti bent vieną šviesų, kažkokį, kas džiugino ekipo žaidime? Na, tai būtent, kaip ir minėjau, iš tikrųjų Antano žaidimas, tas kovingumas, nepasimetimas, sakykime, nes pirmas krikštas žaidžiant prieš Lavrinovičius ar prieš tą patį Galdiką iš tikrųjų, tai bet aš džiaugiuosi, kad jis nedaro taktinių klaidų, priima gan teisingus sprendimus, tai mane kaip trenerį džiugina iš tikrųjų.